LTV tiesioginių transliacijų maratonas ir vienas sąlygos, o niekas nežaidžia, kaip žaidžia šia vidurio gynėjų pora. Jeigu bent pusė, Maksimas Tiščenka nemylimas jis čia Gargžduose ir mes visi turbūt žinome. Dėl tas numeris viename krašte, Vilmantas Bagdanavičius, aštuntas. Kitoje pusėje turbūt taip viskas turėtų atrodyti, nors čia kaip reaguoja. Vidurį 88 numeris, taip pat kaip beikas abejonės ten Arminas Vaskelą. Populiai veikiausiai Mohamedas Gdu 9 numeris ir Tomas Razinevičius atakos smigalė 10 numeris, arba gali Razinevičius žaisti populiai ir Gdu tada polime. Udžia čia, na, taip pat su jo kartu vidurio gynyboje Andrėjus Verbečis 4 numeris, kraštuose gynyboje mes matome Artiomas Tiošką 74, jausis ta jos toka ir jausis tai, kad jo nebus, bet ką jau Džiukas Bartkus gaudo kamuolį, kuris buvo būtent baudos aikštelėse, aikštelėje labai gerai įveda kamuolį žaidimą dabar Ruso link. Nuo kraštų baudos aikštelė yra vėl du puolėjai. Aštrus perdavimas Gdu, nepasiekė kamuolio. Čia Ruso be pražangos. Reikia mušti, Arminas Vaskelą pažemė ir nuošalia. Ir vėl pažiūrėkite, kiek erdvės turi šis futbolininkas. O jam patinka būti su kamuoliu. Ruso irgi vienas iš tokių tikrai nepačių dažniausių šansų šiam futbolininkui. Žaisti startinėje komandos sudėtyje, keičiama pusė. Baranovskis tikrai kamuolį gaus. Ir gali žaisti vienas prieš vieną. Baranovskis lengvai suklaidina Stiošką. Na, reikia mušti tokius įvarčius, Ruso. Nagi, kaip neįmušama. Maskamolys. Ruso. Dabar jau aikštės viduryje jis. Jo perdomas Libaniečio link. Nėra nuošalės. Na, dar vieną progą. Imk ir mušk įvartį. Nu, vaikyti. Vaskelą. Vaskelą rink Ruso. Čia italo smūgis. Ir labai neblogas smūgis. Daryti Sirikas. Nežinau, ką jis ten norėjo atlikti. Na, tiksliau, aišku ir taip, bandė įmesti komandos draugui, Ševčiukui, bet tai buvo atlikti dabar super sudėtinga. Nu, Sūduvai, tu atsisirikui žaisi toliau. Kol kas gynyba, tiesiog viena didelė skylė. Na, banga žaidžia tragiškai gynyboje. Ruso, būdos aikštelė. Jo smūgis, vėl vartininkas vietai. Fantastiškas vyras. Fantastiškas vartininkas, puikiai žaidžia dabar jis. Ir jeigu įvartis nekris per artimiausias 10 minučių, tai nežinau. Nesistengia gynėjai. Jie tikrai nesistengia. Pas mus sąlygoje taip futbolo niekas nežaidžia, kaip žaidžia šia vidurio gynėjų pora. Jeigu bent kokia komanda būtų šiandien prieš bangą, kuri šiek tiek geriau realizuoja progas, nu jau būtų 4 įvarčiai, 5 įvarčiai, 6 galbūt. Ir žiūrovai žiūri ir negali patikėti tuo, ką jie mato. Ruso į baudos aikštelę vėl leidžia smūgiuoti laisviems visiškai. Stioška taip laukė, visiškai leido daryti Baranovskį, ką nori, ir Baranovskis ir visa Sūduva tiek progų neišnaudoja, kad paskui Stioška nusprendė tiesiog nugriauti baudos aikštelę varžovą ir buvo skirtas 11 metrų. Na ir vėl, kaip specialiai vidurio gynėjai atrodo, tarsi tyčia, miega visokie Epifanovai. Arminas Vaskelą keičia atakos kraštą. Ten Ruso, jo baudos aikštelėje. Ruso, na ir čia jau iš metro, tiesiog 2-0, aišku. Na kaip, šiandien Sūduvai tikrai nėra sunkios rungtynės, kad ir kaip. Minutė, 2-0. Labai sunku yra, tiesą sakant, komentuoti tokias rungtynės, kai yra tiek daug